Čia žinių radijas. Gyvenu ir spėju. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, su jumis laida Gyvenu ir spėju ir aš, Olga Polevikova, jos vedėja. O šiandien pas mus svečiuose vėl Laura Rimkutė, verslo psichologė ir organizacijų konsultantė. Sveika, Laura. Labas, Olga. Vėlgi dar kartą labai dėkuoju tau, kad tu radai laiką ateiti pasikalbėti apie laiką, kaip tu šiuo metu spėji ar nespėji, nes aš tai gyvenu režime visiškai nespėju nieko ir vos tik tai reguliuoju, ką turiu padaryti per pirmą eiliškumą ir atsisakau visko, kaip tu. Čia dabar nenori girtis, bet man geriau truputį sekasi. Kaip aš norėčiau pasikeisti su tavim vietomis. Tai tau vasara. Vasara, bet kol kas dar darbinė vasara, neilgai trukus jau prasidės ir atostoginė vasarų dalis, bet suplanuotas abi dalis. O, kaip džiugu girdėt, o mes šiandien kalbėsime su Laura štai tokia tema, įprotis atidėlioti, pavyzdžiui, atostogas, kaip mano atveju, bet įprotis atidėlioti po praeitos mūsų su tavim laidos pokalbė, mes su tavim išėjome išgerti kartu kavos ir užsikabliavome, pradėjome kalbėti ir ta tema taip gražiai mums taip išdygo, ar ne, įprotis atidėlioti, nes labai daug darbų mes nepadarome arba nespėjame arba atsisakome, ne todėl, kad nežinome, ne todėl, kad nenorime, ne todėl, kad, bet kad tiesiog mes įgyjome sąmoningai ar nesąmoningai įprotį atidėliot. Ką tau tai reiškia? Atpažįsti tu tą įprotį ar neatpažįsti? Aš taip sakyčiau, jeigu kalbėčiau apie Laurą, kuri gyveno prieš 10 metų, tai tas įprotis buvo labai gajus mano kasdienybei. Kai galvoju apie save dabar, man atrodo, kad sugebėjau dalykų nemažai pakeisti ir jie yra kitokie. Tai yra šito įpročio arba to rato, kuriame užsisuka smegenys, kalbant ypač apie dalykus, kurie mums netokie malonus, kurių gal taip nesiveržė arba nedegi didžiausių norų daryti, aš jaučiuosi atradusi sistemą, kaip susitarti arba susikalbėti su savimi, kad nebūti užstrigus tam įpročio rate. O, mes šiandien su tavim pasidalinsime, atidėti. Man labai smalsu išgirsti iš tavęs, ką tu darai, nes čia mano tokio ne psichologės pojūtis, kad čia reikia surasti savo tokių apėjimo smegenų visokių bajeriukų, apeiti juos visus ir tu gauni rezultatą. Nes smegenys tau ant tiek sukurio visko ir baubų ir priežasčių, kodėl ne, ir taip toliau, ir taip toliau. Bet vat jeigu jai pirmą reikia išvelgti, ar ne, tą įprotį atidėti kitam laikui, vėliau, rytoj, poryt, o kitas jau žingsnis paimti ir išmokti. Aha, tai jau kas man padeda. Bet aš atradau, kad pastebėta įprotį atidėliot nėra lengva. Pakankamai nelengva, pasakykime, taip, suaugusiam žmogui, ar ne, nes tu nuolatos kažką darai. Ir tą, ką aš pati atradau, o po to kai kuriuose knygose gavau patvirtinimą savo minčiai, kad pavyzdžiui, pirmas iš tokių rimčiausių ir akivaizdžiausių ženklų, kad tu galimai turi tą įprotį, kai tu sakai, jo, labai nori, bet dabar tam neturiu laiko. Tai tam neturiu laiko yra ženklas, kad galbūt čia ne visai taip. Na ir tikriausiai jų yra daugiau, nes kažką mes ir turime padaryti ir galų gale padarysime, bet vietoj to, kad mes paimtume ir padarytume dabar, mes padarysime po valandos, po dviejų, po trijų, tos kančios, kad aš turiu padaryti, ar ne, ir nedarau. Tai vat kodėl nedarau? Ką sako psichologai? Man didžiausias gal atradimas buvo suvokimas apie mūsų organizme išsiskiriančius hormonus. Prašau, vėl jie čia dabar. Taip, ir čia šiuo atveju mes turim tokį motivacijos hormoną, ar ne, darimo hormoną dopaminą, kurio išsiskirimo žmonės laukia ir jie nori būti motivuoti tai kažkokiai veiklai.
Ir didžioji, nuostabioji pusė, gal ir netrodo tokia smagi pradžioje, ar ne, yra ta, kad tarsi, kaip čia pradėsi, jeigu tu neturi motyvacijos. Jeigu dopamino to... Dopamino dar nėra, o daryti jau reikia. O jau reikia. Ir tada mum atrodo, kad viskas, gal aš palauksiu. Ir čia mums su kūrybiniu gal darbu tai asocijuojasi, aišku, aš palauksiu įkvėpimo, palauksiu, kol man ateis. Menininkai papasako, tu čia apie įkvėpimą ir laukimą repeticijos, tada ir tada, premjera, tada ir tada ir viskas. Žmonės, ar ne, jeigu jie turi tam tikras ypač užduotis, kuriuose nesijaučia labai komfortiškai, kurių mažiau mėgsta daryti, tai va tada ypač jau jie laukia irgi tos kažkokios būsenos. O paradoksas tas, ar ne, kad dopaminas išsiskiria, kai mes pradedam kažką daryti, kad yra atvirkštinis, mes ne taip sudėliojame eiliškumą tų procesų, kad mes pirmiausia turim pradėti daryti. Ir žinot, kad mes gausime tą hormoną dopaminą. Ir motyvacija ateis paskui veiksmą. Mhm. Nes mes prisirišom prie motyvacijos ir gal dažnai, gal čia mano burbulė socialinėme, aš girdžiu, kad reikia sulaukti iš kažko, nu, mano burbulas ir studentai, reikia prisipažinti. Ir iš jų aš girdžiu, kad vat, neturi motyvacijos, tai motyvuokite. Teko man ne šiais metais, ne su dabartiniais studentais, gal anksčiau, bet motyvuokite mane, bet aš nesu motivatorius tikriausiai kitam žmogui. Rimčiau būtų, jeigu tu pats save motyvuotum, stipriau ar ne, ir giliau. Taip, vidinė motyvacija, kuri stipresnė išorinė. Vienareikšmiškai, jinai toks pagrindinis šaltinis. Kitas žmogus apskritai tau tik tai gali atsukti tavo vidinės motyvacijos kranelius ir paleisti tiekmę. Vienintelis, ką gali padaryti iš išorės, iš vis mes sunkiai kitą žmogų galim motyvuoti, taip jau sakykim. Ir čia visur prasideda darbas su savimi, ar ne, nes tas sugebėjimas... Kurgi be jo. Taip, kurgi be jo. Sugebėjimas sau pasakyti, kad aš kažką turiu padaryti be motyvacijos, be didelio noro ir per tai, kad tiesiog reikia daryti. Mhm. Aš nežinau, jis gal ateina su metais, su tam tikru amžiumi. Ar, bet tu kalbė apie valios tokį reiškinį, ar ne, aš turiu, privalau, skolinga, man reikia... Gal net ne visai valios dalykas, nes pirmas žingsnis, tas kažkoks veiksmas, jisai netgi literatūroje yra rekomenduojama, kad būtų lengvas. Kad jeigu tau reikia pradėti dirbti, o tu neturi nuotaikos darbui, tai tu išsirink pačią lengviausią tą užduotį, kurią tau mažiausiai kainuotų pastangų padaryti. Ir tai būtų pirmas žingsnis tiesiog darimo kažko. O va, tas dopaminas, jis atsiranda dėl ko? Dėl suvokimo, kad aš jau kažką padariau? Ar dėl kitų aplinkybių aspektų? Kodėl jis atsiranda? Aš padariau žingsnį ir jau dopaminas. Jisai skiriasi apskritai nuo pačio veiksmo arba proceso, nes tas darimas, kai kuriais atvejais, tai tiesiog žmonės, kurie serga depresija ar ne, labai nėra nuotaikos apskritai nieko daryti, Taip. Tai darimas netgi išeik pasivaikščiot ir tiesiog prasiai. Tai jau yra darbas. Tai jau yra darimas. Girdėjau. Tai jau yra darimas. Nu, Laura, mes galbūt šiek tiek peršokom su tavim, kaip atšifruoti tą įprotį. Vat net ta ale tinginystė sakoma, kad jinai yra pozityvi, kad tu pats save saugino kažko, jeigu tinginiau ir taip toliau ir taip toliau. Ir aš labai sutikčiau su šia teorija. Bet įprotis atidėliot, kai rutinoje tu pasirinki ne dabar padaryti, ypatingai kaip Get Things Done sistemoje sakoma, jeigu 2 minutės, tai padarai ir pamiršti. Ar ne? Bet aha, gerai, aš padarysiu, bet vėliau. Bet už 5 minučių. Bet tada, tu turi patarimų, kaip atsekti savyje tą nuolatinį tokį? Žinai, aš čia galėčiau sakyti, kad apskritai, kaip žmogus besielgia kasdienybėj, jis bet kokiu atveju yra įpročių mašina. O, taip. Viskas, ar tu turi įprotį atidėlioti, ar tu turi įprotį daryti, tai ar tu vienaip, ar tu kitaip elgiesi, tai vis tiek bus įprotis. Todėl, kad mūsų smegenys, ar ne, jos taupyt nori energiją ir procesus automatizuoti ir paleisti, kad nereiktų daugiau apie tai galvoti. Tai praktiškai tai, ką mes veikiam per dieną, bet kokiu atveju mes esam savo susikurtų įpročių kalėjime, nežinau, tik ar patinka tas, tai ką turi ten pasistatęs, arba ne. Mes vienoje iš pirmų laidų kalbėjome
apie tai, kad kartą per metus, o geriausiai kartą per pusmetį padaryti savo įpročių reviziją apskritai. Ir kadangi gyvenu ir spėjo, laida prasidėjo vasario mėnesį, kaip tik jau praėjo tas pusmetis, kai nuo mūsų pirmo pokalbio atėjo laikas ir padaryta galbūt reviziją. Pasivaikščiot, Rosita Kanapeckaitė, kuri kalbėjo apie tai, siūlė dieną dvi, aš tai siūlau savaitę ir dabar mes darome tokį eksperimentą su kai kuriais mano gerais pažįstamais, su tušinuku ir su lapu ar bloknotu ir tiesiog sekti, nes tai įpročiai geri tada, kai jie padeda, ir blogi tada, kada jie trukdo, o mes jų nepastebime, tuos savo įpročius. O mes, kaip tu gražiai labai pasakėjai, mes esame jų kalėjime. Ir pabandyk tu atsekt, kad nu, šiaip tą, ką aš galiu padaryti greitai, aš padarau lėtai ir per kurį laiką. Mm. Tai grįžtam prie gal dopamino. Ane, tu padarai pirmą žingsnį ir čia reikia įsiminti. Padaryk pirmą lengviausią žingsnį. Mhm. Čia vyksta netgi toks kalbėjimas su savimi, ar ne? Jeigu aš esu būsenoj, kad nenoriu rašyti pasiūlymo, kurio laukia mano kolega, kad aš padaryčiau savo indėlį ir savo darbą. Aš savo paprastai prižadu, kad, nu gerai, man nereikės rašyti to pasiūlymo, bet aš turiu tik tai atsidaryti tą dokumentą. Ir pavyzdžiui, mano atveju atsidarimas dokumento, jau kai aš jį atsidarau ir matau atidaryti ir matau vaizdą, kad ten, kaip tu sakai, dvi minutės darbo, tai man tai yra tas savęs pagodimas, kad čia tau neskaudės, padaryk kažką labai to, kaip sakiau, lengvo ir paprasto ir tas man išsprendžia tą sunkiąją krizę, kai to dopamino dar organizme nėra. Tai priklausomai nuo užduoties, priklausomai nuo to, ko tenai žmogus nemėgsta daryti, ar ne, visada yra tas mažas, paprastas dalykėlis, kuris nu, atrodytų vidiniam pasauliui, atrodytų įmanomas, ar ne, kad aš jį padarysiu tik tai. Prižadant savo, kad jeigu po to nenorėsiu, galėsiu ir net. Man praskrėjo tokia mintis, kol tu kalbėjai, aš irgi puikiai žinau, kaip tai veikia ir tai padeda, jeigu aš nepamirštu, štai tai padaryti su darbais, kuriuos atidėlioju, bet galima būtų pasakyti, kad tai yra keista ir labai juokinga suaugusiam žmogui žaisti su savim tokius žaidimukus. Nu, čia aš atidarysiu, nenorėsiu vaikelį, tai ir nedarysiu, bet iš esmės aš žinau, kad aš atidarau tam, kad aš ir padaryčiau. Būtų jokinga, jeigu tai nebūtų tiesa ir greičiausiai mes visi tai darome ir jeigu tiesiog žinot, pripažinti, kad taip veikia ir kad mes visi taip veikime ir nėra kažkokių greičiausiai, bet jeigu jūs esate tas virš žmogus, apie kurį aš dabar kalbu, duokite žinot, kaip pas jūs ten vyksta tokie darbai, bet šiaip pagrindę mes visi veikime arba galėtume veikti pagal tuos pačius mechanizmus, priimti juos, sutikti, kad jo yra dalis žmogaus tokia žaidybinė prigimtis galbūt, ar ne, žaidimų prigimtis. Tai veikia ir ramiai tai žiūrėt, o ne kankintis 3 valandas, o tiesiog pažaist su savim kaip su vaiku. Žinai, aš dirbu su suaugusiais žmonėmis, dirbu su suaugusių žmonių grupėmis ir esu užtikrinta, kad suaugę žmonės gal net labiau nei vaikai mėgsta žaisti. Žinai, aš irgi girdėjau vieną interviu arba skaičiu vieno dvasininko, net nepamenu. Dvasininko interviu, pamenu jo žodžius, paklausė, vat jūs girdėjote per savo gyvenimą išpažinčių milijoną. Ką jūs galite pasakyti apie žmoniją? Ir jis pasakė, dabar žinau, kad suaugusių žmonių pasaulyje nėra. Ir man tai yra taip gražu. Jo, tai yra tas žavumas tikrai. Nes aš matau, kaip tiesiog suaugusių grupė atsidaro flomasterius už štampukais, pradeda štampuoti žaidžia ir sako, kur jūs pirko tuos flomasterius. Tai čia jau iki tokio lygio mes nukeliaujam ir man atrodo irgi, kad tai yra gražu. Tai žaidimas ir žaidimas su savim padeda su tuo, kad mes nustotume atidėliot arba taip labai jau rimtai ruoštis kažkokią užduotį įveikti, ar ne? Tai pirmas žingsnis, pirmas tavo patarimas. Pasakyt, kad aš čia truputėlį vos. Iš esmės taip susikurti savo paprastą tą impulsą, ką man bus lengva padaryti. Kitas dalykas, kad mum įpročių formavimo ir ne teisingų, jeigu noriu susikurti įpročių, mum yra svarbi aplinka. Aš tą labai pastebiu, kad
pas mane yra krūva įpročių, tarkim, visa rytinė ceremonija, ritualų ir dalykų, ką aš darau. Ir aš pastebiu, kad jeigu aš išvažiuoju atostogų ir pasikeičia aplinka, mano smegenys pasimeta. Ir visi įpročiai griūna. Ir jo, jos nežino, ką daryti. Ir kartais man yra toks jausmas, noriu greičiau grįžtamo į savo tą vat, aplinką, kur man aplinka. Aišku, taip, kurioje aplinkoje, kuris procesas vyksta, kur smegenim jau viskas taip gerai pažįstama, kad aš galėčiau prie savo mylimų tų pačių sporto, kontempliacijų, meditacijos praktikos grįžti. Nes smegenys žino, kad va, kada, kaip, kurioje vietoj, kurioje kėdėje, arba kur išėjusi terasą, tai turi vykti. Gerai, ką tu dar pasiūlysi? Su būtent tas įprotis nedaryti, kai reikia, ir labai keista, kad mes renkamės kankintis ilgiau kartais, negu reikia tam darbui padaryti. Pavyzdžiui, mano darbas, kurį aš mielai atiduodu, kai tik tai galiu, ir labai kankinuosi, jeigu aš negaliu, tai yra laiškų rašymas. Paskambinti telefonu man pasikalbėti, 1, 2, 3 ir klausimas išaiškinas. Bet rašyti laiškus aš galiu atidėliot ne dienomis, aš galiu savaitėmis, kas nėra šiaip rimta. Dėl ko? Kodėl? Mes pamirštame, kad tu parašysi ir dopamino gausi. Ar tame yra dar kažkokių svaresnių priežasčių? Aš esu skaičiusi, kad yra visa kategorizacija, netgi išklasifikuotos tos priežastys, kodėl žmonės atidėlioja. Ir kad tos priežastys nėra visiems vienodos, kad po tuo slepiasi kažkokie dalykai, jausmas ar ne, pavyzdžiui, kad aš esu nekompetitingas, pakankamai šitą užduotį atlikti, yra kaip vienas pavyzdys, kas gali būti. Nes dalis žmonių nedaro dalykų, kai jie bijo susimauti, bijo padaryti netobulai, bijo padaryti klaidą. Čia perfekcionistų, ar ne? Taip. Keisas. Ir jeigu pas juos yra stiprus šitas pojūtis, tai įsivaizduoja, kad aišku, kad jie nenorės daryti darbo, kur jie jaučiasi, kad jie nežino, kaip jį padaryti gerai, tai tada jau geriau tegul jis būna tas kabantis, kad ir sunkiai slegintis ir energiją siurbantis darbas, bet jis apsaugo, jo nedarimas apsaugo nuo to, kad aš... Žinojimo, kad aš to negaliu. Kad aš padarysiu klaidų, kad aš pasirodysiu negerai, kad gal netobulai, kad kažkam nepatiks. O jeigu dabar kažkas iš mūsų klausytojų atrado, kad čia yra jo priežastis, ką daryti su tuo perfekcionistu ir vidiniu perfekcionistu ir baime susimauti ir padaryti neteisingai? Dežinau, pirma mintis norisi rekomenduoti pradėti nuo knygų. Yra tobulumo spąstai, tokia knyga. Yra tikrai literatūros prirašytos, kur tu turi gilintis į save ir ieškoti savo atsakymų. Tai čia vėl ta nemalonioji dalis. Dabar jau reikia paimti knygą ir paskaityti. Jo, kažką susim daryti. Nes kitas jau ką, nesiūsiu gal iš karto pas psichoterapeutą, bet ir čia būtų visai prasminga nueiti ir paieškoti savo atsakymų, kad kažkas padėtų iš šalies susidėlioti, kur slypi to šaknis, nes dažniausiai jos visada yra ir ką galiu keisti toje savo vidiniam pasaulyje, ne, tame procese. Gerai, taip aš girdžiu, ką dar daryti su atidėliojimu ir baime. Gal ir pradėti, čia galbūt ne tas pats, ar ne, pradėti, nu gerai, aš netobula. Aš negaliu, aš nemoku, nemokė, tai visi mes kažko nemokam, ar ne, pradėti daryti ir išmoksi, ir visada gali paklausti. Man tas atidėliojimas, žinai, dar labai siejusi su negebėjimu paprašyti pagalbos ir užduoti klausimą. Nes jeigu aš užduodu klausimą, tai su manim irgi ne visai gerai, nes šiaip aš esu guru ir pas mane turi visi eiti ir manęs klausti, kaip aš čia dabar paklausiu, kaip man padaryti geriau. Mes savo komandoje dabartinėje net turime tokią sąvoką, kontrolinis klausimas. Jeigu kažkas galvoje, ten čia ne apie atidėliojimą, bet apskritai, jeigu tau kažkas praskriejo mintis labai greitai, tu praktiškai nespėjai pagauti tą mintį, užduok tą klausimą, jeigu jis pasirodė, nes pusės sekundės, reiškia, jis turi pagrindo atsirasti ir pasitikėti tiems įtarimams, ar ne, bet atrodo, kad jeigu tu tą įtarimą arba klausimą užduosi, tu iškart save taip sumenkini ir
atskleidi, kad aš čia ne visą galis ir ne viską žinau ir man irgi jūsų reikia. Čia apie ką mumis? Čia irgi perfekcionizmas ar kitos baimės? Iš tikrųjų, mane stebina, koks didelis procentas žmonių nemoka paprašyti pagalbos arba net nemoka jos priimti, kai jiem neprašytai kas nors tą pagalbą siūlo. Mhm. Ir čia turbūt yra su baime susiję jaustis silpnu, su baime jaustis pažeidžiamu, su įsivaizdavimu, kad jeigu man kažkas, kaip tu sakai, neaišku, tai griūna visų vaizdas apie mane, kas yra kaip ir visiškai netiesa, bet tam žmogui tai atrodo labai objektyviai. Mes padarysime trumpą pertraukėlį ir netrukus grįšime į Žinių radijo studiją. Gyvenu ir spėju. Sveiki, mėly Žinių radijo klausytojai, mes tęsime laidą Gyvenu ir spėju ir šiandien su jumis, kaip visada, aš Olga Polivikova, o su manim studijoje Laura Rimkutė, verslo psichologija ir organizacijų konsultantė. Su Laura mes šiandien kalbame apie įprotį atidėlioti ir prieš pertrauką užkabinome labai įdomų kampą. Aš paprašysiu tave vėl pratesti, Laura, jį pakartoti ir tęsime pokalbį. Tai čia mes kalbėjom apie tą mūsų nenorą atrodyti silpnu, ar ne? Žmonės esam tokie daugybė apsistatę šarvais, apsistatę kažkokiais tai keutais, po kuriais patys jaučiame silpni, bet norim atrodyti labai, labai stiprus. Ir tada va taip, kaip tu sakai... Užsisuka ratas, aš bijau paklausti, ar ne? Tada taip. Užduotis kažkokia kaba. Ir kaba vis ir kaba, ir spaudžia man smegenys ir spaudžia, bet aš nepadarau to žingsnio, nes be pagalbos galbūt man per baisu, kad aš padarysiu klaidą. Tai paklausk, gausi dopamino už klausimą uždavimą? Oi, galiu likauti ir dar daugiau nei dopamino, šiaip jeigu apskritai gali gimti diskusija, ar ne, kuri ten tau ohoho, kiek motivacijos gali sukelti dalykus daryti, pamatymas kitų kampų gali būti tas taškas lūžio. Žinai, tu pasakai, kad tave stebina tai, kiek žmonių neprašo pagalbos. Čia aš antrinu, tau mane irgi labai stebina, bet dar labiau mane stebina, kad aš save visai neseniai pagavau tame, kad paprašyti pagalbos man yra sunkiau, negu nepaprašyti. Ir tai buvo staigmena. Galbūt keičiasi etapai gyvenime ir nuolatos reikia patikrinti, o dabar čia tau kaip. Mes visi žinome, kad deleguoti yra gerai, kad tu visko neapriepsi vienas, bet vat, tas noras yra, nors nenoras, šiaip būtų sveikiau nenorėt visko pačiai daryti, ar ne, bet jo, aš pati, aš sužinosiu pati, aš parašysiu pati, aš sugalvosiu pati, aš įgyvendinsiu pati. Kas čia yra, dėl ko? Nežinau, man atrodo, irgi noras būti stipriu, ar ne? Čia tas įsivaizdavimas, kas yra tas stiprus žmogus? Viskas pačiam. Mhm. Ir čia turbūt nuėjome. Nėra vėl vieno atsakymo, nes viskas kiekvieno mūsų gyvenimiškoj patirty, kaip ten klostėsi gyvenimiškos situacijos, gal kažkada buvo kažkokios patirtys, kurios suformavo mūsų tokią nuostatą į save. Lyg tai buvo ir pokytis visuomenėje. Kažkada pasiūlyti pagalbą buvo labai natūralu, ar ne? Aš pamenu vaikystėje, mano mamai kažkokie svetimi žmonės padėdavo nunešti krepšius, kai mes ėjome dviesi, ar ne? Aš nepastebėjau, kad mes siūlytume, arba kad tai klaidingai, aišku, gyveni savo rate, bet atrodo, kad vis tiek pasiūlymas pagalbos dabar irgi lygiai toks pats dalykas, kaip ir priėmimas pagalbos. Taip, nes žmonės sulaukia įvairių patirčių, kiek mes diskutuojame apie gerų darbų darimą, yra labai sunku priimti, jeigu tau nepažįstamas, jis sako, klausyk, aš sumokėsiu už tavo pirkinius arba noriu teikti tau gėlių. Ko jis iš manęs nori iš karto, ne? Kur taip, čia pavojus? Pavojus, čia? Būtent. Pavojus. Lietuviai tikrai turi tą pavojus jausmą ir tada tas žmogus, kuris siūlė tą kažką tokio malonaus, jisai kitą kartą jau labai pagalvos, ar siūlėt, nes jau tas patyrimas suformavo įsivaizdavimą, kad sulauksiu. Galima būtų paleisti visą tokią ir akciją per Lietuvą, ar ne? Pasiūlyk pagalbą. Čia, žinai, jo, būtų geras būdas pasigaminti savo irgi laimės hormonų šalia dopamino.
Na, reikia pagalvoti. Mes skelbėme pradžią tokios akcijos, bet čia gal pagal savo norą. Laura, o ką tu pati, va, tu pasakėjai laidos pradžioje, kad tu atradai savo sistemą. Kaip tu apeini tą atidėliojimą? Vieną žingsnį pasakėjai, kad išskiri tikriausiai tą paprasčiausią žingsnį. Kas dar įeina į tavo sistemą? Aš vėliau papasakosiu, ką aš darau. Mano sistema šiuo metu yra labai nugulusi į paprasčiausią Google kalendorių. Aš tiesiog pasidariau, gal labiau susiformavau įpratį daryti tai, ką aš įsirašau į tą kalendorių. Ir, jeigu įrašyta, tu padarai, o jeigu neįrašyta, nepadarai. Taip, aš tengiuosi negalvoti tiesiog, aš keliu visus darbus, tai ką man reikės daryti šiandien dienoje, jie turi nugulti į kalendorių ir man tada lieka mažiau vietos svarstyti. Ką man dabar veikti? Nes jeigu tik atsiranda tokia tuščia erdvė, labai didelis pavojus tada atsiranda tam, kad aš nepadarysiu nieko iš to, kad aš svajosiu arba galvosiu, kokie čia darbai bus. Vat, aš čia tau truputėlį pridursiu iš savo patirties. Čia pakankamai neseniai aš pradėjau tai naudot, kai nusprendžiau, kad visas idėjas, visas mintis aš dedu į vieną vietą, čia irgi iš Get Things Done metodo. Kiekvieną smulkmeną, kai nusigula į kažkokį sąrašą, mano atveju Trello, aš labai mėgstu tą appsą ir telefone, tada tuštėjo tavo galva ir tu žinai, kad nieks nepabėgs nuo tavo dėmesio, nes vakare tu vis tiek peržiūrėsi ir ryte tu peržiūrėsi. Bet čia yra pavojus. Ir aišku, ir Alanas pats apie tai rašo, kad jeigu tik tai, tu nusprendėjai, kad štai taip dabar vesia savo reikalus ir tu neįsidėjai tą savo Trello, tai čia tikrai bus nepadaryta ir pamiršta. O kai jau padaryta, tada įmi ir po dvi minutės rūšiuoti. Vat rūšiavimas man labai padeda, bet tu prates, ko aš po to irgi pridursiu ten, kur man suskambės. Tai, žinok, net nelabai daug turiu ką prates, nes iš tiesų kalendorius yra mano pagrindinio profesinio gyvenimo, tai tikrai visi darbai, jeigu, taip kaip tu sakai, jeigu nėra mano kalendoriai, tai niekas net neturėtų turėti vilčių, kad tas darbas bus padarytas. O iš asmeninio gyvenimo šį kalendorių dedu savo bėgimus, man patinka planuoti laiką, kada aš sportuosiu, kada aš turėsiu kažkokias praktikas ir apskritai man patinka matyti dienos vaizdą struktūroje. Turiu tam tikrus įpročius ir pomėgius rytiniam laikui, kuris man labai toksai svarbus ir brangus. Vėl tam tikri niuansai pagal mano energijos lygį dienoje, kokius darbus kada dėtis. Bet iš esmės aš tiesiog mėgstu padaryti, kad man nereiktų galvoti ir neatsirastų vietos dvejonėm, o tiesiog būtų. Ir tai yra teisyklė, jeigu tai yra parašyta, reiškia, tai yra padaroma. Man panašiai, bet vada aš labai noriu pasidalinti savo atradimu, jis pakankamai naujas, aš vis dar mėgaujusi ir man taip tinka, bet tikriausiai čia nėra receptas visiems ir kiekvienam, bet ką aš darau, kai aš negaliu pradėti ir aš jaučiu, kad man reikia kažką padaryti ir man nesidaro niekaip, galvoje yra per daug triukšmo, mano dabar know-how visiškas yra rašymas. Aš paimu tušinuką ir užrašau, ką man reikia padaryti arba kokį rezultatą aš noriu gauti. Nu, tarkim, yra parašyta 3 lapai teksto. Nu, pavyzdžiui, arba išsiusti 5 laiškai. Būtinai parašyti, tada antras punktas, ką aš iš to gausiu. Kartais tai yra akivaizdžiau, kartais ne. Bet trečias punktas, būtinai. Aš sau sukuriu apribojimus. Dažniausiai tai yra apribojimas laike. Pavyzdžiui, per 5 minutės bus išsiusti 5 laiškai. Arba vat, šį savaitgalį aš niekaip jau tempiu ir nepirku bilietus į komandiruotę. Ir kodėl? Nu, čia galima aiškintis ir uždavinėti klausimus sau ir freeriding. Tiesiog nepadarau. Galbūt nespėjo, galbūt nelabai noriu aš ten važiuoti. Bet man reikia nupirkti. Aš padariau tą patį. Parašiu, kad man reikia nupirkti bilietus ir aš tai padarysiu tokius ir tokius, autobusų tokius, traukinių tokius, lėktuvių tokius ir tokius, tokiom datom ir man tai reikia padaryti per 25, čia tas pomodoro irgi mūsų visų labai mėgamas, mes tarkim per 15 minučių, tada mano akis tai mato,
mano ranka jau nusintė kažkokius papildomus ženklelius smegenim. Ir padaroma yra labai labai greitai. Ir čia vėlgi galim pasakyti, dievai, kokia yra nesąmonė. Parašiai savo ant lapelio, bet tai yra taip akivaizdu, taip veikia ir tau padeda. Matyt, vis tiek, kiek mes bekalbėtume apie laiką ir apie tą spėjimą gyventi, mes kalbame apie tai, kaip išmokti labai greitai nukreipti savo dėmesį ten, kur tau šiuo metu jis priklauso. Tu tai darai su Google kalendoriumi, ar ne? Aš rašau savo bloknote, bet ką mes su tavim iš tikrųjų darome? Mes sutelkėme dėmesį tam tikram laikui, va tai tokia užduotį. Ir man dabar milžiniška pagalba. Atrodo, kad, žinau, kilogramai slėgio nuo manęs nusiima. Aš iš tavęs mokausi, Olga, tų rašymo praktikų. Dabar dalinuosi su visais rašymo praktikas ir mes jau nusprendėme su tavim, kad apie rašymo praktikas pasikalbėsime link rudens. Laura, laikas atėjo baigti laidą, nors su tavim aš kalbėčiau ir toliau, ir toliau. Ir man taip smagu klausyti tavęs ir mokytis iš tavęs. Ačiū tau labai, kad tu atėjai ir pasikalbėjome apie tą įprotį atidėlioti. Gavome iš tavęs patarimų. O šiandien laidoje Gyvenu ir spėju, su mumis kalbėjo Laura Rimkutė, verslo psichologė ir organizacijų konsultantė. Laura, ačiū ir tikiuosi iki greito susitikimo vėl Žinių radijo studijoje. Ačiū tau, Olga. Gyvenu ir spėju.